Sveiki atvykę į Klaipėdą, bet CFL kovos į Švyturio areną sugrįžta beveik. Ir čia Merfildas vagė kamuolį, pats sužaidžia nuo lentos, 2 taškai. 6-2. Portis iš viršaus, pasismagina dabar vokietis. Kaip įmanoma, labiau galėtume užtikrinti tas sąlygas ir padėti krepšininkams jaustis saugiai. Žygimantas Janavičius nesti kamuolį, bet nėra kas jį galėtų priimti. Jucikas pats meta iš toli ir pataiko Julius. Komandos draugai išeis tokas Neptūno metimas iš distancijos. Sanka 2 taškai. Prieš Tamulį prie jo 2 varžovai. Matas jo gėlą iš viršaus. 2 taškų. Julius Jucikas prieš Deividą Gailių, 2+1, trečioji pražanga Gailiui ir Evaldas Šaulylis pamatė, kad yra erdvės veržtis link krepšio, nors ir režių komandoje Hupočio sąskaitoje 4, dabar 6, kaip efektingai. Spalotas kamuolys puolime, Žygimantas Janavičius nuo lentos atlieka šį metimą. Gauna Luzas su juo ir toliau iki galo 2 taškai. Rafa Luzas. Didžiosios pertraukos sužaistos. Hook Portis prieš Slavinską 2+1. Žonas rūjų progų tikrai sulaukė į valias. Deividas Gailius iš toli 3 taškai. Ginamosius perimtas kamuolys užmestas jis Deividui Gailiui 2 taškai. Audringai reaguoja į tokius epizodus, bet čia viduryje pamestas kamuolys ir Alielis Huporti iš viršaus. Sugražino kamuolį. Ir jiems užpulti grepšį. 3 taškai. Martynas Mažeika buvo pelnęs 16, tai daugiausiai kiek Huportius pelnė. Klaidos galiausiai ne. 15-oji Nevėžio klaida. 2 taškai ir pražanga. Matas Jogėlas. Jucikas. Merfildas ilgą laiką buvęs ant suolo. Iš toli 3 taškai lygų. 70. Aikštelėje leisti Džiugas Slavinskas. Gintvainis meta iš toli 3 taškai. 2 tolimus metimus iš eilės pataiko. Pasmeta Gailius per varžovo iškeltą ranką. Vidutiniškai per rungtynes, per trumpas buvo metimas, gal net ir specialiai tą padarė. Merfildas, 3 taškai, lygų, 83. Gailiui. Antrai baudos metimas specialiai, Gailius prametė per visą aikštę paleistas kamuolys ir baigėsi rungtynės. Klaipėdos Neptūnas vargais negalais iškovoja pergalę 84-83. Kovingų.